Ni hao. Ni hao, ja, taip reikia. Mes pasirodo atsidūrėm Kinijai. Visai netikėtai. Ir tikėtai, bet darbo reikalais, bet turėjom biškį laiko ir apsižiūrėti po miestą. Tai ne Šanchajus, ne Pekinas, bet atvykom į didžiausią šiaurės regiono miestą, į Shenyang. Ja, kaip įspūdžiai Kinijos? Ko tikėjaisi ir kaip pasikeitė? Tikėjausi labai daug pertakės, labai daug žmonių, labai daug chaoso. Iš dalies tas chaosas egzistuoja, ypač su mašinom ir su vairavimu, nes mašinos per perėją nestabdo, per šviesoforą nestabdo. Niekam neįdomu, kad tu eini per žalią, važiuos ir viskas. Tu pėstysis, tu rūpinėsi savo. Čia primena Indiją. Tai iš tikrųjų tvarkingumas prekybcentriuose, tas mane nustebino. Aš tikrai galvojau, kad bus daugiau betvarkės, kažkokio triukšmo. Šiaip švaru. Šiaip labai švaru. Ja, nes galvom, kad bus, kaip būna, tie keliai parodyti per filmus, kad ten viską netgi buvom nusiteikę tokiam chaosui. Ir čia galbūt šitas miestas, vis tiek bet viskas labai moderniai rengta, labai gražiai tvarkingai padaryta. Gerai suorganizuota. Tai va, dar metro nebandėm važiuoti, bet dabar pabandysim turbūt. O šiaip irgi tikėjomės, kad taksi pamatė užsienietį, iš karto bus 5 kaina ir taip toliau. Bet visi stabiliai įjungia taksometrą, kainos parašytos ant lango ir... Nesvarbu, ar išsikvietei, ar susistabdai gatvėj, kaina fiksuota? Kaina ta pati, įlipimas 8 jenos ir pirmi 3 kilometrai skaičiuoti, o po to 1 jena už 500 metrų. Priklausomai nuo takso. Su air conditioner taksas brangesnis, be pigesnis. Palyginus jena yra kažkur 15 euro centų, tai kainos tikrai nėra brangios. Visokie pranešimai visur, muzikėlė. Gerai. Maisto bandėm kiek įmanoma daugiau ragauti vietinio, kai kuris geras, kai kuris nelabai. Visokių yra ir aštrių, ir neaštrių, bet šiaip jie valgo gan riebiai, gan daug mėsos, daug sriubų. Mėgsta sriubą pusryčiam. Primena ramenus biškį, čia jų toks atitikmuo, galima sakyti. Tai, bet šiaip skanu. Tik tiek, kad mums reikėjo išmokti, kaip su lazdelėm ten tvarkytis visą tą sriubą, nes buvo taip, kad atneša bliūdą, tokį akmeninį bliūdą, kuris karštas, kad palaikytų sriubą šiltą, kitą mažą bliūdelį su makaronais ir dar gal 20 mažų tokių indelių su ingredientais. Kai atnešėm, mes sėdėm ir žiūrim. Žinau, ką čia daryti su to. Tai po to neiškentus padavėja atėjo ir suvertė mums viską į tą ir parodė dabar į tą bliūdelį, dėkitės ir valgykit maždaug. Jie šiaip, kas yra, kad jie visada bando pagelbėti tau ar paaiškinti, bet angliškai kalba vienetai visiškai. Iš tikrųjų, su anglų kalba labai sudėtinga. Dažniausiai žino bye-bye ir hello. Paprasto, netgi viešbučiai. Nes pavadinimai skiriasi. O tas ir yra, kad angliški pavadinimai ne visada atitinka garsais vietinius pavadinimus. Tai pavyzdžiui, jeigu keliauti čia, jie net nebandys ten suprasti, tiesiog taksas nuvažiuos ir viskas. Tai reikia turėti arba adresą, arba bent pavadinimą kiniškai užrašytą. Kai kurie labiau nori pabendrauti, įsijungia ant telefonų appsus, kur sako kiniškai ir verčia tekstą į angliškai. Tikrai gerai veikia, nes visada, panašu, kad visada teisingai išverčia. Plius minus jau. Ne, bet susikalbėti išeina. Tai va taksistai mėgsta taip su mumis pakalbėti, su savo translator appais. Bet šiaip pas juos dar labai ribotas suvokimas apie asmeninę erdvę. Jisai gali laisvai prieiti, atsistoti, nusifotkinti, tas labai dažnai būna. Bet tiesiog paimti ir atsisėsti prie tavęs.
per Ne, pusmetį, ir kai žiūrėt. aplinkui laisvos vietos, va. Ir tiesiog, va, tiem įdomu, jie sėdi žiūri. 水长流，流去不回头。 Ja, tai yra tas, kad kai valgo sriubą, nu čia kaip ir Japonijoje, tai kadangi su pagaliukais, tai visus makaronus reikia sutraukti. Tai kaip sakant, su daug Žurpia. slurp. Daug tai visi tai valgo. Ir šitą girdė aplinkui, bet kas labiausiai erzina, tai kad Krenkšėjimas. krenkšėjimas. Tai jie tiesiog mėgsta spjaudyti. Gatvėje visur, supermarketuose dažniausiai šiukšliadėžė, bet netgi 5 žvaigždučių viešbutį per pusryčius pastoviai girdi. Ir toks. Ui. Dar jie jo. rūko visur. Ne, rūko. Visur. Viešbutį viduj, kambariuose daugelį leidžiama rūkyti, o mes pirmą gavom rūkomą, tai ten viskas tiesiog įsigėręs. Visam viešbutį, netgi konferencijai. Jo, tu tualetuose, konferencijai visur. Tada va, mes nuvažiavom antrą dieną, nuvažiavom pavalgyti miestą ir po to sugalvojom išeiti alaus. Tai alus mus labai nustebino, nes galima alaus pasiimti mieste, restorane už eurą. Ir, nu, kaip ir sakė, maistas pigus, gėrimai pigus, viskas ok. Po to mes išėjom į kaip ir klubą, kažką Klubą, tokio. ten vietinis čia grynas klubas. Jo, bet labai Jo. įdomus, nes buvo labiau panašus į kažkokią šou sceną. Nes Ir buvo- renginį kažkokį. Jo, nes buvo visas renginys su kažkokiais stand-up komikais, kur mes aišku Jo. nesupratom. Bet juokinga buvo tai, kad mes atėjom, mus pasitiko kažkokie apsauginiai. Buvo Jo. apsauga, buvo vartai, o po to apsauga. stovi tai 10 apsauginių, kurie atrodo Su antpečiais, uniformom. policininkai Jo. kažkokie. O pasirodo čia padavėjai ir turi dar ausinuką, čia numerį Jo, tokį čia, šviečiantį. čia ledinis ekranėlis, kur rodo numerį ir vardą ar kažką. Nežinau, ką ten kiniškai rodė. Jo, Bet tada nusivedė prie staliukumus ir ant stalo padėta gal 10-15 butelių alaus. Mes žiūrim maždaug, tai čia turim tą imti ar ne. Tai jis sako, ne, čia nesvarbu. Davė meniu ir rodo ten butelį vyno už 5 eurų, dar kažką. Sakau, ne, tai šitas alus kiek, nes viskas parašyta kiniškai. Pametam draugas? kaip šeina. Ja, tai tą meniu užrašyta ir aš sakau, nu tai aš atėjom, tai pradžiai pasimti po vieną alaus ir viskas. Rodau, tipo, 2 alaus ir jis toks žiūri mane, prievė maždaug, kaip? Sakau, nu gerai, 4 alaus. Tada toks žiūri ir paėmė ir nusitempė mus ten į staliuką pačiam gale prie baro, kur realiai tie patys padavėjai sėdėjo, ten nuspyrė 2 padavėjus ir pasodino mus. Tai tik po to biškį supratom idėją tą, kad tu čia neužsisakinėjai po gėrimą ir neneša tau, tu ateini ir užsisakai viską visam vakarui. Tai visi sėdi ten, kas negeria alkoholio, tai su 5 fantom ar ten 7-upais ar kažkuo, bet realiai tu turi užsisakyti vienam vakarui ir kuo daugiau užsisakai, tuo geresnį staliuką gausi. Arčiau scenos. Jo. O dar atnešė snacks. Prie alaus atnešė maišelį saulėgrąžų. Semki, kaip Ir sakant. mes žiūrim į tas saulėgrąžas, galvojam, kas jam veikti. Ir taip apsižiūrim aplinkui. Ir visi sėdi, geria alų ir tas gliaudas siemkas tiesiog ant žemės spjaudo. Spjaudo, tas po kojom. Tas tokia, okei. Įdomus experience. Šiaip buvo įdomu tas, kad buvo ne tik tai, kad buvo naktinis klubas, muzika groja, kažkas šoka. Šokančių iš vis nebuvo, visi sėdi, geria ir tokie, nu, čilina, taip sakant. Jo, grupelėmis. Jo, bet ant scenos visokie šou, magijos, ten kažkokie. Šokiai. Europietis kažkokio šoko, Jo, ten Ten. highlight buvo. dainavo, grojo, nu ten viskas toks kaip grynas kažkoks pasirodymas ir tiek. Bet labai įdomu buvo pasižiūrėti, mes ten pasidėjom porą valandų, grįžom. Tai va, o šiandien buvo lankomės šventyklai. Šventykla didelė labai, parkas gal 3 ant 3 kokių kilometrų, karšta, bet įdomu. Ja, tai jo, į parką eit pigu, 6 sienos, ten šventykla 50 ir tas papildomas dar 20. Jei perki viską 70, bet gali ir kaip studentas gauti už pusę kainos. Tai realiai duodi pažymėjimus ir baksnoji jį, kol duoda nuolaidą. Tai.
Tai kol kas tiek. Iki. Iki.